Ar kada nors susimastei, kodėl perki daiktus, kurių iš tikrųjų nereikia? Ir kaip tai veikia tavo finansinę ateitį? Pinigai yra daugiau psichologija nei matematika. Todėl šiandien pasigilinkime į psichologinius veiksnius, kurie verčia mus pirkti nesąmonės. Taip pat paaiškinsiu turtingo mąstymo psichologiją, kuri padės tau pasiekti tavo finansinius tikslus. Važiuojam! Prieš pradedant leistis į psichologinius aspektus, pasidalinsiu šiek tiek statistikos. Socialinė medija turi milžinišką efektą, verčiant mus impulsyviai nusipirkti kažką internetu. Pagal Global Web Index 2020 metų statistiką, net 42% socialinės medijos vartotojų yra nusipirkę kažką iš karto po pamatytos reklamos socialinėje medijoje. 85% amerikiečių vidutiniškai po 4 kartus per mėnesį nusiperka kažką internetu impulsyviai. Moteris statistiškai impulsyviau išlaidavo dažniau nei vyrai, bet vyrų pirkiniai būna kur kas brangesni. Nuspėjama, kad vidutiniškai apie 20% visų šeimos pajamų per metus yra skiriama impulsyviems neplanuotiems pirkiniams. 20% Paskaičiuokime, jeigu poroje abu dirbantys per mėnesį parneša namo po 1500 eurų, bendrai 3000 eurų, tai per metus iš viso sudaro 36 tūkstančius eurų. Ir ne 20% šitų pinigų yra skiriama impulsyviems pirkiniams. Galbūt ne visi impulsyvūs pirkiniai bus daiktai, kurių nereikia, bet dažniausiai didžioji dalis būna nereikalingas šlamštas. Gerai, pabaikime matematiką. 20% nuo 36 tūkstančių yra 7200 eurų. Daugiau nei 7000 eurų per metus išleidžiama neplanuotai. Pamačiau reklamą Instagram'e ir pyst, nusipirkau vieną šudnekiuką, antrą šudnekiuką ir po metų žiūrėk jau 7K gaunasi. Patikėk manim, ne vienas nuo to nesame apsaugotas, bet dabar pasižiūrėkime į psichologinę to pusę. Kaip žmonės mes dažnai siekime momentinio čia ir dabar pasitenkinimo. Mūsų smegenys yra suprogramuotos teikti pirmenybę greičiausiai pasiekime malonumui, o ne ilgalaikiams tikslams. Kai pamatome kažką, ko norime, kas tikrai mums suteiks pasitenkinimą, mūsų smegenys išskiria dopaminą. O tai yra malonumo ir atlygio hormonas. Šis dopamino srautas gali mums suteikti gero jausmo ir skatinti impulsyvus pirkimus. Todėl labai svarbu subalansuoti norą gauti malonumą čia ir dabar su būtinybe investuoti į savo ateitį. Antra priežastis yra bėgimas nuo emocijų. Apsipirkimas gali tapti būdu susidoroti su stresu, nuoboduliu ar net liūdesiu. Šis reiškinys vadinamas prekybos terapija. Tai suteikia mums laikiną jausmą, kad viskas yra gerai ir apsipirkinėdami galime svelyk ir apgauti blogas emocijas pakeisdami geromis, kurie žinoma suteikia ne kas kitas, ogi nauji daiktai ir kiti dalykai. Tačiau tikrosios problemos niekur nedingsta, o naujų daiktų pasitenkinimas labai greitai išblėsta. Retkarčiai save palepinti perkant daiktus, kurių tau iš tikrųjų reikia, nieko tokio. Visi mes žmonės. Bet jeigu tai kartoja per dažnai turėtume įsivertinti, kodėl mes tai darome ir gydyti streso priežastį, o ne nuo jo bėgti perkant šlamštą. Įsivaizduoji, nuo impulsyvaus apsipirkinėjimo ar nesąmoningo pinigų taškymosi daugiausiai kenčia mažiau uždirbantys žmonės. Labai keista, ne? Logiškai mąstant, žmonės turintys finansinių sunkumų neturėtų išlaidauti be reikalo, bet todėl video pradžioje ir sakiau, pinigai daugiau psichologija, o ne matematika. Kaip manai, kodėl statistiškai turtingi žmonės nors ir turi daugiau pinigų, jie juos skirsto ir leidžia protingiau? Lauksiu tavo nuomonės komentarų skiltyje. What the fuck? Kažkokia musė prisipiso. Na, aš sakau iš patirties ir tai patvirtina daugybę perskaitytų knygų apie turtingą mąstymą. Norint būti finansiškai sėkmingu, privaloma ugdyti gebėjimą atsisakyti trumpalaikio pasitenkinimo dėl didesnio ilgalaikio tikslo. Vietoj nereikalingų daiktų pirkimo galvokite apie pinigų nukreipimą į investicijas. Atmink, kad investavimas nėra gyvenimas be malonumų, tai yra pusiausvyra tarp dabartinio malonumo ir užtikrintos finansinės ateities. Turtingo mąstymo žmogus labiau vertina savo pinigus ir stengiasi jų nešvaistyti. Nesupranta, kad užuot juos išleidus, geriau juos investuoti ir tie pinigai dirbsim ir vieną dieną pakeis jo atlygį. Trumpalaikio malonumo atidėjimo įgūdis yra svarbus tiek apsipirkimo, tiek investavimo atveju. Vietoje klimpimo dabarties troškimuose primink sau savo svajonės ir finansinius tikslus. Šis įgūdis taip pat svarbus investavime. Būk antrus ir leis savo investicijoms augti laikui bėgant. Priešingis pagundai daryti impulsyvus investicijų pokyčius remiantis trumpalaikiais rinkos sviravimais. Na, o kalbant apie investavimą, šio video remėjas yra investavimo platforma Freedom24. Ačiū jiems už palaikymą kurti nemokamą edukacinį turinį apie finansus. Jeigu dar neturi investicinės vertybinių popierių sąskaitos, ar tiesiog nori taupydamas pinigus gauti net iki 5,8% palūkanų, mano registracijos nuoroda į Freedom24 broker rasi šio video prašyme. Ugdant finansinį sąmoningumą, turi suprasti ne tik apie skirtingas investicijų galimybės, bet ir labiau pažinti save, savo poreikius ir iš kur kyla motivacija priimti tam tikrus finansinius sprendimus. Ir kai kitą kartą norėsi nusipirkti naujausią iPhone ar kokią visiškai neveiksmingą, neverto jokios kainos detox arbatą, tiesiog pagalvok apie šitą video ir apie mane. Pagalvok apie šitą video ir apie mane, kaip aš sėdžiu ant jūros kranto ir kartoju tau mantrą. Nu, what the fuck, ne šitą mantrą. Bet ta musė, blėt. Sigandai, blėt, dabar. Tiesiog pagalvok apie mane, kaip aš sėdžiu ant jūros kranto ir kartoju tau mantrą. Nepirk šito šlamšto, pirk investicijas, kurios padarys tave turtingu.
Atpažindami impulsyvų apsipirkimą, nustatydami finansinius tikslus ir suteikdami pirmenybę investicijoms, mes kontroliuojame savo finansinę ateitį. Neužmiršk, kad investavimas nėra tik turtų kaupimas, tai yra finansinės nepriklausomybės užtikrinimas ir geresnio gyvenimo kūrimas sau. Šiandien tiek. Tikiuosi, kad buvo įdomu ir gavai naudingų patarimų. Jei patiko šis vaizdo įrašas, paspausk patinka. Užsiprenumeruok mūsų kanalą, kad gautum daugiau finansinio turinio. Ačiū, kad žiūrėjai ir iki pasimatymo kitame video.